Taigi, gerbiamas Jonai, klausėme jūsų, kaip jūs vertinate žemdirbių akciją, ar Rovaltra palaiko ją, ar nepalaiko, kokios jūsų mintys būtų? Realiai faktas, kad Rovaltra palaiko ūkininkus, nes mes kaip ir ne vieną kartą suminėjęs ar teigęs, kad mes sėdim toje pačioje valtyje, tiek pardavėjai, tiek patys tie gamintojai, tiek visas realiai sektorius susijęs su žemės ūkiu. Ir faktas mes palaikome, faktas, kad mes jau netgi irgi planuojame prisijungti prie šitos akcijos, degindami taip pat laužus prie mūsų būstinių, jeigu tai leidžia galimybės suderinti su žemės savininkais. Tai prie šitos akcijos su Martynu Puidoku esam šnekėję, ten susirašę, kad tikrai jungsimės, dalyvausime kartu su ir naujų mašinų asociacijos nariais ir tikrai palaikom. Ta prasme, Lietuvos žemės ūkio technikos asociacija visapusiškai turbūt palaiko žemdirbius. 100%. O sakykit, na, pasigirsta tokių kalbų, kad galbūt tai per daug emocionalūs yra reikalavimai, galbūt tarp jų yra ir politinių reikalavimų. Ar jūs pabandėt tai analizuoti, atkreipdėmėsi, ar vis dėlto tai per menka akcija kol kas, kad pasakyti, kad na, per daug čia emocijų ir panašiai? Kadangi tenka bendrauti su ir užsienio šalių žemdirbiais ir realiai tas, kas vyksta va dabar toje Vokietijoje arba kitos Europos šalyse, sutikite su to, lietuviai per daug kantri tauta. Ir mes nesame tokie galingi, gal kad kažką tai padaryti, bet jeigu mes jau savoje rinkoje nesusitvarkome su šita situacija, kas dabar vyksta. Nes, neslėpsiu, rinkoje mes esam kaip pardavėjai kokie 30 metų ir kito. Aš pats esu, dirbantis 23 metus šito rinkoje. Tokio absurdo, tokių visokių interpeliacijų ministrui ir po kelis kartus ir vis pastovi gynama. Jeigu vyksta mitingai su jais, dažniausiai būna susirinka tie, kuriem tie klausimai ir problemos nėra aktualios. Į mitingus net važiuoja nei aplinkos ministras, nei žemės ūkio ministras. Žodžiu, visiškas ignoravimas ūkininkų, tiek pat susijusių su žemės ūkio verslais, visiškas absurdas. Aš tokios tragedijos nesu matęs iš tikrųjų. Sakykite, gerbimas Jonai, Rovaltra ne tik, taip sakant, draugas ir partneris žemdirbiams, bet, na, jinai turbūt turi ir tam tikrų sprendimų tam vadinamajam žaliajam kursui atliepti, kuris be galo kritikuojamas, tad yra sakoma, kad galbūt įmanoma prie jo kažkiek prisitaikyti, ten berėmė žemdirbystė ir panašiai, kokių, pavyzdžiui, sprendimų turi Rovaltra, kad padėtų ūkininkams. Žiūrėkit, berėminė žemdirbystė buvo parama šitam sektoriui ir visiems nacionalinė mokėjimo agentūra išdalino pinigus, kad paremti dalinai ūkininkus, kurie galėtų įsigyti. Kas to pasiekoje gavosi? Žmonės yra prisipirkę daug visokių galingų sėjamųjų, berėminių visokių įrenginių ir visokios kitos technikos. Bet kas gavosi su technika turima jų parkuose ūkininkų. Bet ta technika nepavelka, nepaveža šitų padargų, ant kurių lentelių rašoma, kaip pavyzdys iš gamintojo pusės, mes irgi diskutuojam su gamintojais, kad nuo 160 arklių iki 300 arklių reikalingas padargas. Vėlgi, kokiuose žemėse? Jeigu tu Italijos žemėse, kur sausa, kur smėliukas, kur labai lygus laukai, gal tu ir tų 160 arklių gali užteks. Bet ne mūsų šlapiose, sunkiose žemėse, kur tas padargas iš esmės nepavelka. Dabar tas pats žaliasis kursas. Dabar mūsų visų ūkininkų parkas iš esmės yra konkrečiai pasenęs, taršus ir visiškai neekonomiškas netgi ūkiams. Mes siūlome naują techniką. Technika, viskas, kas yra su ratais, iš nacionalinės
mokėjimo agentūros tiesiog yra neremiama produkcija pirkti ar įsigyti. Ir maža to, aš dar pridursiu, dar nacionalinė mokėjimo agentūra kūrė metodiką, pagal kurią ūkininkai turės pirkti būtent tokią techniką, o ne kitokią. Tokius traktorius ir ne kitokius. Čia dar didesnis absurdas, ko gero. Tai, o dar prie tos metodikos, pasižiūrėkit, kokia ta metodika yra ir kokiais jie vadovaujasi literatūra. Kažkas yra užklausęs ir tikrai Naujos technikos asociacija yra užklausus. Jie ištraukė 2012 metų metodiką, kokia yra reikalinga ūkininkui ūkininkaujant. Visiškas absurdas. Pirmas dalykas. Dar mes turim, kai kurie šitoje programoje dalyvavę ūkininkai gavo paramą traktorių. Kaip pavyzdys, skambina man koks nors ūkininkas Jonas Jonaitis ir sako, gavau paramą prieš metus pildytą, prieš metus, tik dabar. Situacija kardinaliai pasikeitė ir kainų atžvilgių, pasikeitė ir ką mes kalbėjomės, ir visas tas laike iš žūmų, iš nacionalinės mokėjimo agentūros, jie su tom visom patikrom, su tom visom biurokratiniais užsikūrimais, visokiais raštais, atmetimais, 6 žmonių, 8 patikrom, vienas atostogauja, kol kito parašo neuždės, tada nepraeina pro visus žmonės. Žodžiu, aš tokio absurdo nesumatęs. Tai tas ūkininkas man sako, aš dabar galiu pirkti 125 arklių galių traktorių. Kalbuosi su gamykla, gamykla sako, pas mum yra akcija, kad tu gali pirkti 135 arklio galės už tą pačią sumą. Aš skambinu klientui, čia viskas buvo prieš kalėdinį laikotarpį, ir sakau, žiūrėkit, ponas ūkininkė, aš tau vietoj tos kainos pasiūlysiu galingesnį traktorių. Sako, Jonai, ačiū už kalėdinę dovaną, nedaryk man problemų, aš ir taip užsibrėžęs iki maksimum, ką aš galiu pirkti. Nes atlieks NMA varnai ir tave užkapos, negyvai. Atmes visą projektą, sužlugdys, sakau, NMA jau ne iš vieno ūkininko girdžiu. Pagal užklausas ir tai, ką mes dabar, netgi mes patys kaip pardavėjai, mes kiek turime trašyti visokių raštlevų, paaiškinimų, pagrindimų, tai su kainas, tai su kokybė, tai su dar visokiais dalykais, kas jau mums, nu, gaunasi darbas ant darbo. Mes jau nebe pardavėjai, o kažkokių raštų šabloninių rašytojų. Jo, kažkaip primena, žinokit, Jonai, primena man medikus. Kai medikai pasidarė nebe gydytojai, o rašytojai, taip pat ir mokytojai, nemoko vaikus, o daugiau testukus visokius ir kitokias rašliavas pildo. Gerai, ačiū Jums labai už Jūsų nuomonę, linkime sėkmės, mes taip pat prisijungėme prie tos akcijos, taip pat palaikom ūkininkus ir kartu, matyt, irgi deginsim laužą. Dar vieną Gediminai. Gerai. Kas liečia dėl kūro irgi? Negalima kūro naudoti dabar išvežant ar parvežant grūdus. Tai dabar, įsivaizduokit, aš esu ūkininkas, taip? Aš dirbu laukė su traktorium, kažką tai darau, nuiminėjai. Iš lauko, aš jau su žaliu dizelinu, to tą, kurį man dotuoja ir kažkiek paremia, aš jau nebegaliu važiuoti iki sandėlių. Tai man kas tada gaunasi? Aš ką turiu? Išpilti kūrą tam, kad manęs nenubaustų, nes iš tikrųjų viena institucija padaro kažkokius rėmus, o kita institucija, matydama, kad o, galim ūkininkus dar per kitą galą ir užbauduoti, nu, kad ir ta pati policija sustabdys traktorių vežantį grūdus. Sakys, kokį dizeliną tu naudoji? Ne, tu negali to daryti, tu tik tai ant lauko gali dirbti. Tai man tada automatiškai kas gaunasi. Su viena technika aš turiu dirbti ant lauko, su kita technika aš turiu vežioti. Kas man už tai kompensuos? Kas tam ūkininkui kompensuos? Tai duokit tada tos papildomus traktorius, kurie galimi iš valstybės pusės, iš Europos Sąjungos pusės, tam, kad galėtų jie kažkaip balansuoti, nes dabar gaunasi, ką jam daryti. Tai ar su tuo važiuoti, ar su anu važiuoti. Kaip jisai turi išskaičiuoti kūro normas, kad jam laukia užtektų, kad jis po to grįžęs namo užsipiltų reikiamo kūro pagal jų tą naują metodiką ir tada vežiotų grūdus. Tai jam tada arba parkas turi plėstis su skirtingais bakais ir skirtingų dizelino, arba jisai visiškai, nu ir taip nėra tų pinigų pas tos ūkininkus.
Ir absurdiška tai, kad na, tave iš karto pagal nutilėjimą jau padaro nusikalteliu. Ta prasme, aišku, jie tokios armijos neturės tikrintojų, bet surengs keletą reidų, kodėl jie neturės? Jie matydami šitą spragą, matydami, kad dar galima į biudžetą surinkti pinigus, tai yra paprasčiausiai. Per javapjūtę pravažiuok visus regionus, tūkstančiais traktorių galėsi surašyti iš karto visiems baudas, automatiškai. Tai gal iš karto susimokam kažkokį mokestį, kad aš važiuoju su tuo žaliu dizelinu, nes man jo reikia su juo važiuoti. Nu, aišku, bet pirmą geriau padeginkim laužus, o po to į Vilnių su technika nuvažiuokim. Galbūt tai bus kažkaip išgirsdama. 100% 1000% už ir mes tikrai palaikom. Tokio absurdo, tokios komedijos dar nesam turėję ir nesam matę. Aišku, gerai. Iška komunikacija neegzistuoja. Gerai. Ačiū Jums, linkime Rovaltrai sėkmės šiais metais, kad verslas sektųsi ir sakome iki. Ačiū iki.